Labas rytas, kaip girdite ir turbūt matote, esame kažkokiam tai vėjo sūkury, bandomi nunešti nuo kalno viršaus. Tai iš esmės, tai ką dabar čia matote, tai taip viskas vyko ir visą naktį. Esame visiškai padengti smėlio sluoksniu, tai jo, naktelė buvo tokia iš linksmųjų, bet ją išgyvenome, dabar metas kraustytis ir bandyti keliauti. Kaip mums seksis keliauti, čia yra kitas klausimas, nes tas vėjas turi tik tai stiprėti, kol galiausiai pasieks 20 metrų per sekundę. Tai bus įdomu. Šiandien mūsų pusryčiai tokie, nusprendėm su Algirdu, kad labai vėjuota ir neapsimoka gaišt laiko, dar vėjas tuo labiau žada padidėti. Tai planas šiek tiek užkast ir lėkti viršų. Jeigu vėjas sumažės, gal ten įsivirsi maisto, o jeigu ne, tai matėm, kad viršūnėje yra kavinukė. Tai aš Algirdui prižadėjau sumuštinį ir Coca-Colas ten. Pakilome pusę maždaug, kiek daugiau negu 300 metrų. Tai žiauriai sunkus pakilimas. Kaip matote, visiška tarka, akmenynas toksai. Akmenynas ir statu. Tarpais visai nieko, va, pavyzdžiui, čia gali važiuoti ramiai, atrodytų pasaka. Vaizdai gražus, viskas tvarkoj. Bet kaip įvažiuosi į kokį akmenyną, tai ten galus palikti gali. Nu, bet nieko, truputį po truputį, dar kokie 4 kilometrai yra likę atstumu ir tada turėtume būti pakilę į pirmąją dalį šito pakilimo, o tada ten turėtų atsirasti jau ir asfaltas, tai gal nebus labai blogai. Žinokit, liekant paskutiniajam 100 metrų aukštyn, negaliu nesijausti, tarsi iš tikrųjų patekęs į kažkokią tai padangių salą.
Pakilom 2 dienas. Sunkiai, stačiai, šaltai, bet pakilom. Paskutinysis rimtasis pakilimas. Dan. Dar čia bus tų pakilimukų visokių, bet tie jau nebesiskaičiuoja. Ši čia buvo žvėris. Ir žvėrį mes įveikėm. Užmyniau į visą kalną. Iš principo variau į visas bjauriausias valas. Ar tai buvo protinga? Turbūt ne. Bet man zin, aš šitą citriną įveikiau. Nors ir ne citrina. Ar mes norėsim važiuoti pas kanadiečius ar tiek to? Gal taip to? Reikia užsisakinėti iki 13 ir tada žiūrėsim pagal situaciją, gal pristėsim iki 14. Arba iš karto iki 14. Aš galvoju, kad tikrai iki 14 sekmanis. 14 jau pirmadienis. Tai manau, tikrai reikia iki 14, nes tai tu vis tiek važinėsi tikrai ir sekmadienį. Aš nežinau. Nu, žinai, yra labai sunku pasakyti. Aš nežinau, ar tas vyras norės 3 dienas leisti su manim. Nu, čia, žinai. Tai... Nu, bet kur atveju... 11 važiuoju, 12 tarkim važiuoju. Ir 13 arba važiuoju, arba balsuosiu. Atrodo įspūdingai, bet nesakyčiau, kad skaniai. Turiu pasakyti, kad nelabai skanus burgeris. Bent jau šitoje dalis, nes viso neapžioju žurnai kiek. Bet sriuba, žinau, tai yra. Sriuba. Labai juokinga, kai mes pratę prie duonos, tai čia visada duona duoda krekerių. Tai duonytas su mažas gabalėliu. Pasistipriname ir atgal į kalną. Jau turime užsibukinę viešbutį Tusone, iki jo mums yra 69 km. Šiaip daug, bet turint omeny, kad kokie 40 yra nuo kalno, nusileisim beveik 2 km žemyn, tai labai tikėsimės pasiekti jį su šviesa. O blemba, tas burgeris pradeda lipti per viršų. Kylame dabar jau į tikrai paskutinę viršūnę, lieka gal 20 metrų aukštyn ir nuo tada bus viskas žemyn. Žiauriai užsimotyvavęs aš kažkaip tai, žiauriai faina, kažkaip man visą gyvenimą tai buvo. Tas namų kvapas man priduoda kokius 100% jėgų. Tai jeigu senesni žiūrovai gal atsimena, kažkur tai prieš porą mėnesių mes turėjom vertinimų skalę. Emocinis balas ir fizinis balas. Na tai fizinis, pripažinsiu, gal kokie 9, emocinis 10. 10 su pliusu. Tai vat, tuoj pakilsim ir tai bus paskutinysis mūsų pakilimas. Ne paskutinysis pakilimas, jeigu važiuosim iki Meksikos sienos, dar jų bus, bet jau ne iš tolo nepriliks šitam ir ne iš tolo nepriliks 2 km aukščiui. O čia bus kažkas apie 2,4, 30 gal. Viskas
Pakilome. Aš net nežinau, ką pasakyti daugiau. Fantastika. Superinis jausmas. Žiauriai faina. Tuoj surasime dabar vietą kokiai nors nuotraukai. Įsiamžint, taip sakant. Ir tada bus didysis nusileidimas žemyn. Dagne, aš turiu tau klausimą. Koks tavo emocinis ir fizinis balai? O, tėvelis, labai sunku atsakyti. Man reikia laiko pagalvoti. Svyruoja tarp 5 ir 7 man būdu. Oho, kokie žemi. Taigi kelionė baigėsi. Man nesibaigė. Kaip Algirdui sakiau, kai mes nusprendėm, kad važiuosim iki Meksikos sienos, man Tucsonas nebėra pabaigos stotelė. Man tai tarpinė stotelė ir mes dabar važiuojam ir aš absoliučiai nejaučiu, kad mes važiuojam link pabaigos. Tai man net šiek tiek gaila, kad aš neturiu to. Mes padarėm savo maršrutą. Man atrodo, aš šoksiu prie Meksikos sienos ir tada atvažiuosiu pakuotės, galvos, kad narkotikų prisivartojom. Ar jūs tai matot? Ar jūs mane girdit? Gal geresnis klausimas? Net pasaulis mums po kojom. Pasimėgavome atsivėrusių vaizdų nuo kalno viršaus. Superinis vaizdas, matosi viskas. Nebereikalo vadinama dangaus sala, nes tikrai matosi viskas, visas vandenynas. O šiaip apačioj tai yra Tucsonas. Gaila, kad toks vėjas didžiulis, gaila, kad saulė netinkamoj vietoj, nes neišėjo pasidaryti gražios nuotraukos. Bet kuriuo atveju mes tai padarėm. Taip. Taip, mes tą turime, mes tai padarėme. Ir dabar belieka, žinot, aš jums pasakysiu, kiek mes leisimės. Tiksliai nepasakysiu, bet menamai pasakysiu. Kilometrą 800 kažkiek. Nu, tai ką jį pasakė, tarkim. Aš būčiau kitaip pasakęs, bet jo, apie kilometrą 800. Tai bus įspūdinga. Čia ir čia, ta prasme, ne į tiesą, o čia žemyn kilometrą 800. Tai va, tai įsivaizduokit, kiek čia televizijos bokštas, kokie 300 metrų, man atrodo. Nu tai kokius 6 televizijos bokštų žemyn. Tai va, nu ką, į kelią? Važiuojam, kur šilta ir gal mažiau vėjuota. Gerai. My
faithful son, my precious daughter. Įvažiavome į Tucsoną, neaišku, nei kur jis prasidėjo, nei kur jis pasibaigė. Toks tai vienas didžiulis miestas, žiauriai nekenčiu tokių miestų. Triukšmas didžiulis, gatvės pločio kaip autostrados. Na, čia jau gatvės plotis tai amerikietiškas. Ir šiaip nemėgstu iš tokių miestų. Dar apie 13 km iki viešbučio. Tamsa, bet atrodo atvažiavome. Ojei, koks mažiukas. Nu, bet tu turi darbo stalą. Nu taip, darbo stalą turiu. Nu, aleliuja, turim namus. Atvykome į viešbutį ir į Tucsoną tuo pačiu. Nu ką aš galiu pasakyti, aš kažkaip tai netaip įsivaizdavau visą šitą kelionės ale pabaigą. Aš įsivaizdavau daugiau pompastikos ir džiaugsmo, o gavosi toksai varimas iš paskutiniųjų, kad nesutemptų, kad spėtume pasiekti viešbutį ir galiausiai vis tiek sutemo, atvažiavome jau taip, nu, tokioj prieblandoj. Ir dar per tokį rajonėlį, kur tikrai nesinorėjo nei sustoti, nei... Visa Tucsono sauna susirinko vienoj vietoj mum pakeliui. Jo, tai žodžiu, tai čia irgi toks išėjo pro duris pasilabinti, atsidarė duris ir išvirto marihuanos dūmų kamuolys. Aš tik tai, ko šitą parą. Tai va, tai, nu žodžiu, tokį turbūt tobulą viešbutį pasiėmėm ir dar svarbiausia 5 dienom. Nu, bet turim, ką turim. Norėjom pigiausią, gavom pigiausią. Neišeis iš kambario, realiai nėra problema, kambarys tvarkingas. Nu, taip. O jau ir šiaip turbūt dienos metu viskas geriau atrodys negu prieblandoj. Gali būti. Tai nors pompastikos ir nėra, bet savo tikslą pasiekėm. Džiugu. Kol kas tiek. O kas bus toliau, žiūrėsime toliau. Kol kas mes ilsimės, nes šiandien tai, nu, žvėriška iš tikrųjų diena gavosi. Ten tas pradžiai pakelimas 600 metrų, kur tikrai sunkus buvo. Tada tas vėjas baisulinis. Tas nusileidimas buvo smagus, bet jis truko per trumpai. Galėjo trukti iki pat miesto ir šitas miestas pribaigė iš tikrųjų. Nes, nu, nafik. Sakyk, kad čia pas mus. Valdo. Ne, čia kažkur. Kažkas čia rėkauja. Na, žodžiu, bus matyti, kaip čia bus. Dabar dušas, vonia ir televizorius. Dušas, vonia, tau vonia, man dušas ir televizorius.